Paprastoji kartuolė, kartuolė, kartenėlė, kartukas. Karpžuvių žuvis, priklausanti karpinių šeimai. Kūnas aukštas ir plokščias, iki 10 cm ilgio. Galva maža, žiotys mažos. Nugara tamsiai žalsva. Šonai sidabriški su ryškia žalsvai melsvo atspalvio juostele, ypač uodeginėje kūno dalyje. Akys gelsvos su oranžinė dėmelė viršuje. Žvynai stambus. Šoninėje linijoje 4-7 žvynai, pelekai pilkšvi. Lietuvoje dažna žuvis, paplitusi Lietuvos ežeruose ir upėse. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.